Penktoje vietoje bendrą kalbą surado Šiaulių duetas Kristupas Žemaitis ir Laurynas Birutis. Žemė, oras. Viskas puikiai įvertinta ir apskaičiuota. Antra daugiausiai klaidų daro tai ekipa. Čia Žemaičio ir Biručio tandemas vienas puikiai. Kita pažįstantys žaidėjai nuo Kauno Žalgirio dublerių laikų dabar komunikuoja tiesiog puikiai tarpusavyje. Graži ataka, žemė, oras. Ketvirtoje vietoje Arnas Butkevičius demonstruoja, nuo kurios distancijos mėtyti praktikavosi vasarą. 10 metrų riba, tik apšilimas. Arnas Butkevičius pataiko paskutinę pirmo kelnio sekundę ir štai tokia fantastiška nuotaika Klaipėdos Neptūno arenoje. Baigėsi pirmasis kelnys. 22 Klaipėdos Neptūnas, 18 Kauno Žalgiris. Dar kartelį. 11 metrų maždaug. O tu sakei, kad neturi metimo. Trečioje vietoje savo solo koncertą toliau tęsia Butkevičius. Po 3 tritaškių iš eilės į Žalgirio krepšį atėjo eilė ir dėjimų iš viršaus. Elegantiškas ir užtikrintas skrydis. Ir Butkevičius šou. Arno Butkevičiaus šou yra tiesiog neprilygstamas. Ir Klaipėdos Neptūnas įgyja 2-ženklį pranašumą. 30-20, neįtikėtinas. Iš tikrųjų, Arno Butkevičiaus pasirodymas. Antroje vietoje reikalus tvarko Vaidas Čepukaitis. Jeigu būtų pastebėjęs Martyną Echodą, gal būtų ir steptelėjęs. Bet nepastebėjo. Čia žaidžiamas Pekendrojtis. Monstras Čepukaitis, nu, turbūt siunčia žinutę Dainiui Adomaičiui. Labai realu, jog Čepukaitis atsidurs Lietuvos rinktinėje. Gražiausias savaitės epizodas. Jame ir vėl Martynas Echodas, tik šį kartą varžovus demoralizuoja jis pats. Peršoktas Dzūkijos bokštelis, kuriam po tokio epizodo mažiausiai norisi šį vakarą dar žaisti krepšinį. Martynas Echodas. Oho! Dėjimas iš viršaus per varžovo galvą ir dar pražanga. Taip, monstriškai atrodo, kai atrodo Martynas Echodas, šis 20-metis tikrai stebina, stulbina, sakyčiau. Patiko mano dėjimas, palaikink.